Лис, мои карусели. Мойте журналы, свои танцы. Карусель, карусель. Фильмы и Гарсина, Литвос телевизия. Apie keistuolį Varliuką. Įgarsino Galina Dauguvietytė ir Laima Štrimaitytė. Atleiskite, žaliasis, ką jūs darytumėt, jeigu staiga taptumėt žalą karvę? Auksinis ruduo. Žvėrys ir paukščiai ruošiasi atsargai žiemai. Nebylys žiurkėnas. Tekstas skaito Vytautas Kybartas. Iš laukų grįžta žiurkėnas, baltų žandus išpūtęs. Matyt, sunku tokiam storam žingsniuoti. Žiurkėnas susitinka bebras. Sveikas, žiurkėne! Bet žiurkėnas tyli. Tai tinginys, net pasisveikinti tingi. Matote, kokį pilvą užsiauginau, net žemę velkasi. O jau žandus, kad prisikimšo, atrodo, tuoj pat sproks. Palauk, nutukėlį. Atei žiema, nebijok, suliesėsi. Žiema tinginių nemėgsta. Taukų žvėrys. Ką jie čia? Jie atsarga žiemai ruošia. Tyli žiurkėnas, tolyn sau traukia. Prieš jį staiga išdygo keikštas. Sveika, žiurkėne. Žiurkėnas tyli. Tik pamanykit, net liežuvį pajudinti tingi. O nugarą kokią užsiaugino, tai bent nugarėlį. O žanda ir rodos tuoj sproks. Palauk, tinginį. Paminėsi mane žiemą. Tai aš gėlę užtikau nuo šalioje vietelėje.
paslėpsiu pakrantėje iki piktųjų šalčių. Mokytumėj žiūrėdamas į tokius kaip aš. Bet žiurkėnas tyli, keliauja sau ir tiek. Pakeliui susitinka voverę. Sveika, žiurkėne. Tyli žiurkėnas. Sveika, sakau. O tu ką, net atsakyti tingi? Visas taukuose paskendai. Ar tavo žandai vis dar nesprogo? Pažiūrėsim, kas bus, kai žiema ateis. Praeis tavo puikybė. Nevėsintis reikia, o atsargai žiemai ruošti. Tyli žiurkėnas. Priejo savo urvą, į vidų įsigavo. Pačiam urvo gale sausas ir švarus sandėliukas. Gerai jau tegul sau mane moko. O aš netardamas nė žodžio, visą pūdą grūdų į sandėliuką pritempiau. Linksmasis senelis. Tekstą skaito Audris Chadaravičius. Kartą buvo senutėlis, mažas, kaip nykštukas. Mėgo juoktis senutėlis, kai būdavo ūpas. Pamatęs sykį žiogą, oi kaip jis supyko. Pyktis perėjo į juoką, vos pusiau neplyšo. Išvydęs storą vorą, išsigando baisiai. Tačiau greit pajuto norą juoktis kaip pakvaišęs.